Vilniaus technologijų ir dizaino kolegijos studentai. Kviečiu jūs. Sveiki, labai diena visiems. Esame Vilniaus technologijų ir dizaino kolegijos studentai. Antrakursiai, visi studijuojam statybos inžineriją. Tai komandos nariai būtų Agnė, Dominikas, aš Dmitrijus, Paulius ir Edvinas. Taigi, iš pasiūlytų savivaldybių pasirinkome Ukmergės miesto savivaldybę. Kuo jinai mums pasirodė patraukli, tai kad jinai panašių atstumų nutolusi nuo tokių miestų kaip Panevėžys, Utena, Kaunas, Vilnius. Ir matome potencialą tame, kad iš tų miestų galime įtraukti tikrai nemažai žmonių. Ir tiek. Taigi, toliau nuvažiavę į patį Ukmergės miestą, apsižvalgę teritorijoje, nusprendėm, kur maždaug galėtų viskas būti, kur pati arena stovėtų. Ir planuojam, tikimės realizuoti Ukmergės miesto planus. Tai būtų multifunkcinė arena, taip pat pramogų laisvalaikio parkas ir, aišku, automobilių aikštelė. Ir tikimės, kad tokie mūsų pasvajojimai virsta realybė kažkada ir atsakysime į Ukmergės miesto gyventojų tą klausimą jaunimo, tai ką čia veikti. Tai tikimės, kad bus ką veikti ir jaunimas liks Lietuvoje. Tai tiek, ačiū. Taigi šiame konkurse dalyvaujame tik pirmą kartą, tad tikrai neslėpsime, pradžioje buvo gana baugu, tačiau naujų iššūkių ir daugiau pagalbą mes tik įgavo dar daugiau drąsos judėti pirmyn. Be abejo, džiaugiamės tokia galimybė, kad galime sudalyvauti išmaniojo miesto projekte,
nes šis projektas ne tik suartino mus kaip studentus, bet taip pat suartėjome ir už kolegijos ribų kaip draugai. Ir žinoma, į kiekvieną iš mūsų gyvenimą įsiliejo naujos patirtys. Tad mūsų pastatė yra Jonavos miesto pirmasis teikinys ir kviečiu pasižiūrėti mūsų sukurtą video medžiagą. Kviečiu Vilniaus dailės akademijos Kauno skyriaus pirmąją komandą. Labai diena. Esam jauniausia grupė šiame rinkinyje. Mes esam studenti iš moksleivių, nuo 10 iki 12 klasės. Ir mes pasirinkom Akmenės parką, Akmenės gamtos ir kultūros. Gamtos ir kultūros parką. Mes atvykę pamatėm, kad Akmenė yra gana labai autonomiškas miestas. Mes supratom, kad jos gamtą visą reikėtų išsaugoti, reikėtų daryti tokių invazinių projektų. Taigi mes visi, mūsų visą idėją yra tokia, kad išsaugoti gamtos savitumą ir visą tą organiką. Tai labai ačiū, galime matyti mūsų komandos pristatymą. Beep.
Pažiūrim video.
Ukmergė – vienas seniausių Lietuvos miestų, kuriame šiuo metu gyvena beveik 22 tūkstančiai gyventojų. Per Ukmergę tekantį Šventoją dalina miestą į dvi dalis. Upės krantai asimetriški, turintis savitų bruožų, kurie nulėmė jau dešiniajame statesnėjame šlaite įsikūrė Ukmergės senamiestis su miesto pradžios simboliu Ukmergės piliakalniu. Kitame upės krante, šalia pėsčiųjų tilto, sporto ir renginių kompleksų planuojama teritorija. Kairysis Šventosios upės slėnis neturi ryškių reljefo pokyčių, tačiau ribojasi su gana stačiu upės terasiniu šlaitu, kuris iš dalies atskiria projektuojamą sklypų parką nuo užstatytos miesto teritorijos. Verta atkreipti dėmesį, jog Šventosios upės krantas priklauso ichtiologiniam draustiniui. Nemažiau svarbu, kad didžioji nagrinėjimo sklypo dalis yra periodiškai užliejama sezoniniu potvyniu ir ledoju. Šie veiksniai lemia kruopščias harmonijas tarp gamtos apsaugos, jos pažinimo ir siekia ją išsaugoti ateities kartoms paaiškinimas. Gamtiniai veiksniai yra vieni esminių faktorių lėmusių grupių projektinius pasiūlymus. Projektuojamas daugiafunkcinis visuomeninis objektas tai universali sporto ir pramogų arena. Vienas svarbiausių uždavinių yra paversti vietą regiono traukos centru, reprezentuojančių ir formuojančių naujų išmanaus miesto veidą, kuris taptų ateities miesto vizija. Žodis išmanus priverčia galvoti apie kitą požiūrį į vartojimo ir panaudojimo galimybes, siekiant atkreipti dėmesį į pačio žmogaus dalyvavimą kūrybiniame procese. Šis nemažos apimties objektas skatina išsikelti uždavinius ir tikslius, turėti aiškiai kryptį, kurie apibrėžtų ne tik planuojamos teritorijos potencialą, bet ir ją supančių skirtingų miesto ir regionų dalių kokybę. Visa išmanėjų miesto formavimo esmė yra darnios erdvės kūrimas. Projektuodami naują traukos centrą, siekiame formuoti harmoningą aplinką, nepamiršdami ir istorinio miesto centro, kuris yra svarbus tiek urbanistinė, tiek architektūrinė prasme. Įvertinę esamą infrastruktūrą ir atsižvelgdami į gyventojų poreikius, siekiame akcentuoti lokalius traukos centrus, gerinti jų pasiekimumą, įvertinant pėsčiųjų ir dviratininkų patekimą į teritoriją ir harmoningą judėjimą joje. Teritorija yra turtinga erdvės viešais plotais, apsuptais gamta, kurie yra patrauklūs kurti ir vystyti vietas bei erdves bendruomenių iniciatyvoms. Tai yra raktas į darnų ir funkcionuojantį išmanųjį miestą. Tai ačiū dar kartelį labai. Ačiū išmanio miesto projekto studentų komandoms, merams, savivaldybėms dalyvaujančiams mūsų projekte ir žinoma projektą Išmanusis miestas 3 partneriams. Ačiū labai.